darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Dalyvauti finalėje ir jį laimėti, tai nepamirštamos emocijos. Pačios geriausios iš tikrųjų. Ir dar tas finalas, tai tikrai nieks nesitikėjo, kad mes ten bent pakovot galim, nes iki tol visą laiką pralaimėdavom ten Vilnių Žalgirį labai lengvai. Ir tai nieks netikėjo, patys biški tikėjom. Prieš porą metų buvo geras laikas, laimėjom finalą. Tuo metu žaidėm finale su Sūduva, nebuvo jie geriausios formos tuo metu ir mes tuo pasinaudojom. Ir turėjom labai labai gerą šventę tuo metu, pavyzdžiui. Esa final histórica para nós, né? O Estúdio estava no começo praticamente e ganhar essa final contra os Augs foi muito importante para todos os jogadores, comissão do Estúdio. Foi uma final que eu me lembro até hoje. Iš tikrųjų, gana senai tie finalai vyko, galima sakyti. Pirmasis berods buvo, jeigu nesimuluosiu, 2008 metais SFK Kauno. Buvau iš tikrųjų dar labai jaunas. Kiek pamenu, pavyko laimėti tą finalą. Apie antrąjį finalą, antrasis vyko, tai jau kai buvau Šiauliuose, žaidėm prieš Vilniaus Žalgirį senajame Kauno Giriena stadione. Aišku, labai apmaudus pralaimėjimas, pralaimėjom po pendeliu. Bet iš tikrųjų, manau, buvom verti galbūt net ir per. Trečias finalas buvo jau žaidžiant už Vilniaus Žalgirį, bet jame neteko žaisti, bet sėdėjau ant atsarginių suolelių. Jį pavyko laimėti prieš Gargždų Bangą. O ketvirtas finalas dabar bus su Kauno Hegelman komanda naujajame Giriena stadione. Eu lembro que o primeiro jogo contra o Sūduva foi muito difícil, a gente empatou 1-1 e foi para a disputa dos pênaltis e acabamos por vencer o jogo. E foi muito bom. E contra os Águias no último ano, a gente acabou perdendo. E foi muito triste, mas espero que esse ano seja diferente. Ir dar tame mate pasižymėjo rezultatyviu perdavimu, tai ar atsimeni tą epizodą ir kaip atsimeni? Atsimenu tai puikiai, labai gerai atsimenu. Tai daug kas sakė, kad mošėlė po tavo kaip atsimenu. Bet šiaip tai smagu, kur išėjo nauji pokytimo žaidėjas, įmušė įvartį. Pačios geriausios emocijos iš tikrųjų. Manau labiausiai įsiminė, kai atstovau Šiaulių komandai prieš Vilniaus Žalgirį iš tikrųjų. Buvo labai geras rungtynės, kaip pamenu, atvažiavome iš tikrųjų ir iš vakaro ir labai rimtai ruošėmės su ta komanda. Iš tikrųjų buvom jauni, ambicingi labai. Ir tas rungtynės, kaip pamenu, du kartus net buvome priekyje prieš Vilniaus Žalgirį. Tiesiog po pendeliu nepavyko išplėšti to finalo ir iškelti taurės į viršų, bet iš jų labai, labai stipriai įsiminė tas finalas. Eu espero que sim, esse jogo realmente foi um jogo de clean sheet e eu espero estar fazendo isso daí novamente nesse domingo contra os Augs de novo e espero que seja tudo da melhor forma possível. Neslėpsiu, man visą laiką norisi prieš savo buvusias komandas kuo geriau pasirodyt, kad padėti savo komandai ir nežinau, kažkokio tokio didelio principo nėra, bet sako, visą laiką norisi įrodyti, kad tu esi dar geresnis nei buvai tuo metu anoje komandoje. Tai, jo, labai džiugiuosi to, kad pavyko nugalėti Panevėžį. É muito difícil, porque a gente espera sempre por jogar, né, esses tipo de jogos. E perder uma final é muito, muito triste. Mas eu espero que o time esteja bem durante a partida e possa vencer. Gal, nežinau, aš kaip ir sakiau po varžybų finale, jokio skirtumo, kurioj stadione dalyvauti, turi laimėti, nori laimėti, o čia tiesiog malonu sudalyvauti toje šventėje, kad ar tai būtų A lygos rungtynės, vis tiek stadiono atidarymas, šventė. Malonu turėtų, kiek žinom, susirinkti daug sirgalių, daug žiūrovų, tai pagaliau ir Lietuvoje išvysim reginį tokį kažkokį, kur prilygsta užsienio šalim. Aišku, būtų labai smagu. Mūsų klubas Hegelman yra labai jaunas. Antri metai A lygoje, tai laimėti taurę antraisiais metais čia būtų fantastinis pasiekimas. Ir manau, visi džiaugtųsi. Ne tik mūsų komanda, ne tik klubo vadovai, bet ir visas miestas. Visas rajonas, gal taip pasakykime. Ir tikiuosi, kad tai pavyks mums padaryti. Aš prisiza
que ter paciência, não se lançar pro jogo de qualquer maneira, ter inteligência. A gente tem um bom time e a gente sabe as armas que a gente tem. E a gente precisa usar todas contra eles. Game for you. Ah, com certeza, né? É um novo estádio, ninguém jogou lá ainda. Vamos ser o primeiro a fazer uma partida lá. É tudo novo, vai ser uma motivação a mais para todos, né? É, vai ser uma partida muito, muito boa, tenho certeza disso. Išskirtinis ypatingas, nežinau, tai visų pirma, aišku, kad žaisime Kaune, naujame stadione, kad, kaip sakant, būsiu Kauno komandoje, Kauno barikadoje. Ir manau, kad prieš tą patį Vilniaus Žalgirį vėl, galima sakyti, žaisime prieš, manau, stipriausią šiai dienai komandą Lietuvoje. Iš tikrųjų, manau, bus sunkios, bet manau, bus geras rungtynės prie, manau, pilno stadiono ir prie puikios atmosferos. Bom, eu quero que... Espero que todos venham nos apoiar. É uma final histórica para o Regma. Espero que o estádio seja cheio, que tenha muito suporte do Regma, que todos possam nos ajudar, nos incentivar do começo ao fim, que todo suporte faz toda a diferença e que nós possamos sair de lá com o título. Žinutė tai būtų tokia, iš tikrųjų, kad labai laukime visų mūsų fanų, iš tikrųjų, kurių tikrai daugėja, kaip matome, kiekvienas rungtynės. Tas pats susidomėjimas šiomis rungtynėmis gana didelis iš tikrųjų, ir reklama, ir visi kiti dalykai, ir pats stadionas, tai tiesiog labai laukime, labai kviečiame ir garantuojame ir žadame tikrai gerą kovą, ir per kurią sieksime tik tai teigiamą rezultatą.